Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki klausytojai, su jumis Jonė Saligaitė. Lietuvių kompanija Strato 3D Print sukūrė vieną didžiausių 3D spausdintuvų pasaulyje. Jo bus galima atspausdinti netgi gyvenamąjį namą bei kitus statinius. Siekiama išvystyti dirbtinio intelekto sistemą, kuri leis statyti ekologiškus namus iš perdirbamų medžiagų. Įrenginys jau veikia, o šiuo metu komanda testuoja įvairius spausdinimo būdus bei ieško partnerių architektų bei statybininkų, kurie padėtų išvystyti statybų reikalavimus atitinkančius sprendimus. Kaip tai apskritai įmanoma, kiek ilgai buvo kuriamas šis spausdintuvas, kada atsispausdinti namus bus prieinama mūsų šalies gyventojams. Apie tai ir papasakos viena iš šios startuolio įkūrėjų, Beatričė Laurinkutė. Sveiki. Sveiki, laba diena. Tai pradėkim nuo to apskritai, kaip gimė tokia idėja sukurti na, tokio lygio spausdintuvą. Taip, kadangi mes kuriame tvarias inovacijas statybų srityje, ir sukūrėme jau ne vieną inovaciją, tai vieną dieną su kolega sėdėjome pas jį obelų sodį ir kažkaip galvojame, kad reikia toliau inovuoti, nes vis dėlto ta rinka yra labai iš tikrųjų tarši, labai atsilikusi, viena iš labiausiai technologiškai atsilikusių industrijų pasaulyje. Ir taip mintis sukosi apie 3D spausdintuvus, žinojame, kad Kinijoje spausdinama cementu, bet ta technologija mūsų neįkvėpė, kadangi pats cementas yra labai taršus ir jo gamyba ir pati ta technologija nėra tokia patraukli ir graži, su jie negali padaryti tokių įdomių architektūrinių formų, tai nusprendėme kažkaip imti šito iššūkio ir sukurti tokią sistemą, kuri būtų ir tvari, ir efektyvi, ir tuo pačiu įgalintų labai sudėtingas architektūrinės formas padaryti prieinamas ir greitai pagaminamas. Kai yra sugalvojama tokia idėja, na, kas seka toliau, nuo ko prasideda darbas ir kaip čia visa tai atrodo, kokia ta jūsų virtuvė? Na, tai aišku, pirmiausiai pasižiūrėjome, kas vyksta pasaulyje, pamatėme, kad kažkas panašaus vyksta Amerikoje, yra vienas startuolis, kuris, tuo metu buvo vienas startuolis, kuris reiškias panašiai kūrė į linktos tą kryptimį, reiškias. Ir tai pirmiausiai, aišku, pasidarėme tyrimą, rinkos tyrimą, apsižiūrėjome. Ir tuo metu, kai mes prieš tris metus, kai mes pradėjome, reiškias, iš viso vystyti šią idėją, tai tą dydį, kokį mes sugalvojame, kaip mes šiandien turime 6x5x4 metrų, tai tuo metu jis buvo tikrai didžiausias pasaulyje. Šiuo metu mes jau matome, kad galbūt mes esame vieni didžiausių Europoje ir didžiausių Baltijos šalyse, bet per šį laikotarpį tikrai atsirado labai daug technologijų, naujų spausdintuvų, taip pat spausdinančių perdirbtais plastikais, kaip ir mes, nes mes nespausdiname cementu, mes spausdiname perdirbtais plastikais. Pačiais įvairiausiais ir iš jų spausdiname tiek planarinių būdų, tai reiškia sluoksnis po sluoksnio, tiek gardelė, kuri yra kaip atspausdinta armatūra, kuri sutvirtina, tarkim, betoną arba žaliai betoną geopolimerą. Kalbant apie pačią komandą, kiek na, žmonių turi dirbti būtent prie tokio spausdintuvo, kad jį būtų įmanoma apskritai sukurti tokį? Kad sukurti, tai dirbo 6 žmonių komanda, tai reikalauja labai ryškės įvairių sričių specialistų, nes mes kūrėme tiek metalinę dalį, tiek programinę įrangą, tiek kūrėme medžiagas, biokompozitus plastikus, kuriais spausdinam, taip pat ir biopoliuretaną, kuris spausdinamas kaip apšiltinamoji medžiaga. Tai visa tai dar nėra baigta, dar yra procese. Mes gavome Europos Sąjungos fondo paramą iš dalies, tai yra iš dalies finansuojama Europos Sąjungos fondo. Ir taip, tai reiškia, ir tai truko, va, tai iki šiol, ta prasme, dar nepabaigtas procesas. Tikimės, kad iki metų galo jau įvykdysime ir projektą ir įgyvendinsime užsibrėžtus tikslus atspausdinti namo dalis. Kokie pagrindiniai sunkumai aplankė? Sunkumų iš tiesų aplankė labai daug. Tai kuriant pasauliją susiduri nuolatos su kažkokiamis problemomis ir sunkumais ir tikrai sukurti pasaulinę inovaciją nėra lengva, net ir jeigu turi gerą idėją, tai
tikrai kiekvieną savaitę, kiekvieną dieną sprendžiame įvairiausias problemas nuo tiekimo kažkokių detalių, kai užtrunka dėl visiškai nenumatytų pokyčių rinkoje iki tiesiog programinės įrangos ar medžiagotyros ar mechatronikos kažkokių tai, žodžiu, problemų iškylančių, reiškias, sprendimo suradimo. Kaip vyksta pats procesas, na, atspausdinti, pavyzdžiui, tą gyvenamą į namą? Jūs jau užsiminėt apie tai, kad, na, tai galbūt taps žymiai, na, tokių greitesnių dalykų ir žmonės galės greičiau tą namą atsispausdinti negu pasistatyti, bet apie kokį laiko tarpą mes kalbam ir kaip tai, na, suvokti, nes veikiausiai, kai klausytojai girdi atspausdinti namą, tai skamba kažkokia fantastikos rytis, bet kaip, na, visas tas procesas dėliojasi? Taip, kadangi mūsų apskritai pati spausdinto namo idėja yra kitokia negu dabar yra rinkoje, tai mes spausdiname tinklelį, jau reiškia spausdiname apšiltinamąją medžiagą iš biopoliuretano pagaminto, iš atlikinio aliejaus ir visą tai užpildome geopolimeru, tai yra žaliuoju betonu, tai tokia sistema leidžia spausdinti kelis kart greičiau negu tai spausdinama su cementu arba tiesiog su plastiku sluoksnis po sluoksnio. Tai manau, kad per pusantro mėnesio, per porą mėnesių galima atspausdinti nedidelį namelį. Bet tas, pavyzdžiui, atspausdintas namelis, ar jis, na, yra patvarus, ar visgi čia irgi gali žmonės susidurti su iššūkiais, ar viskas yra labai gerai apgalvota, ar, na, tai išties toks pat mažas namelis, kaip ir būtų pastatytas tiesiog? Kadangi šios tyrimus atliekame kartu su VGTU universitetu, tai kiekvieną detalę, kurią atspausdiname, pagaminame, mes duodame jiems ištirti, jie daro įvairiausius tyrimus, reiškia tiek apkrovų tyrimus, tiek visokius kitokius, kad tas namelis iš tikrųjų atlaikytų visokius, reiškia, aplinkos poveikius. Tai tikrai jisai turėtų būti labai patvarus ir stovėti ir viskas būti su jo gerai. Kitas iššūkis, su kurio susidurėme toliau, tai yra reguliacijos, nes dar rinkoje tokio statymo būdo nėra reglamentuoto ir čia mes jau turime vėlgi kreiptis į valdžios atstovus, kad jie sektų paskui inovacijas ir įvestų reguliacijas ten, kurios yra reikalingos, kad inovacijos vis dėlto būtų įgyvendintos ir pasiektų žmonės. Kalbant apie tą reglamentavimą, jau yra pavykę, na, užmėgsti dialogą būtent su valdžios atstovais? Ne, dar iki to nepriejome, dar kūrėme, dirbame ties pačias inovacijos kūrimu. Ir jūs čia minėjot, kad ir architektų dabar bendruomenėje tiesiog apsižiūrinėjate, taip pat ir statybų pramonėje, kad gautumėt būtent, na, aiškius tuos suvoktumėte reikalavimus, kaip tai visą tai atrodo. Ar čia kažkur stumėtės jau? Taip, labai daug kalbame su dizaineriais, su architektais, nes ši technologija ypatingai aktuali jiems, nes tai suteikia nepaprastas unikalumo, reiškia, galimybės formos didžiulę laisvę, atpiginant, pagreitinant visą tai, nenaudojant labai sudėtingų, žodžiu, klojinių statymo ir taip pat ir tvarumo aspektas labai svarbus čia. Tai reiškia, architektams tai yra labai svarbu, taip pat ir vystytojams, kurie nori išskirtinių objektų statymo. Ir to pačiu printeriu galima spausdinti ne tik, tarkim, namų dalis, bet galima spausdinti ir interjero ir eksterjero detalės, tai pavyzdžiui, akustinės plokštės, pertvaras, kėdės, baldus, įvairiausius mažosios architektūros tiek lauke, tiek viduje objektus, pavyzdžiui, Olandijoje jau dabar miestuose spausdinami soliukai, bazonai medžiams, bibliotekose fasadai ir taip toliau. Tai yra labai, reiškia, lankščiai pritaikoma sistema ir iš tikrųjų tam irgi reikalinga edukacija tiek architektams, tiek dizaineriams, kur jinai ir kaip gali būti panaudojama, nes tai yra visiškai naujas, galima sakyti, projektavimo būdas, visiškai nauja statymo technologija. Ar jau galima prognozuoti, na, plius minus, kokie kaštai, kiek tai, pavyzdžiui, kainuotų atsispausdinti tą, pavyzdžiui, nedidelį namelį? Na, dabar kainos negaliu pasakyti, bet turėtų jinai neviršyti tiesiog standartiniu būdu statomo namo kainos. Nes jau statoma iš karto su termoizoliacija, statoma iš karto su armatūra, tai reiškia,
nereikia po to labai daug rankų darbo, reiškias, užbaigiant patį namo, reiškias, sumuštinį darant. Jūs kalbėjote apie tai, kad na, Europos Sąjungos dabar dotacijų tam tikrų gavot, kad galėtumėte tęsti tą projektą. Gal šiaip ir užsienio investicijų pavyksta pristraukti, nes visgi projektas turbūt labai patraukliai atrodo ir daugeliui investuotojų. Šiuo metu taip kalbame su investuotojais, deramės aišku su lietuvių investuotojais, su angelais ir su investuotojais apskritai. Ir taip, kadangi turime jau nemažą susidariusią eilę klientų tuo metu, kai baigsime projektą, tai ir investuotojai taip pat yra susidomėję, bet žinoma, visada kviečiam kreiptis juos į mus ir toliau. Esate užsibrėžę tam tikrą laiką, kada tai jau taps prieinama visai visuomenė ir kas norės, galės kreiptis į jūs ir spausdintis tuos namus. Aš tikiuosi, kad nuo rudens, šių metų rudens tikrai galėsime jau siūlyti spausdintų namų, bent jau dalis. Ir kažkokiem objektams didesniems galima siūlyti sudėtingų kompleksinių struktūrų, reiškia, dalis spausdintas. Ir, kaip minėjau, objektus, tai yra, jau galime dabar priimti, reiškia, pageidavimus, nes mums reikia atsižvelgti juos, kuriant visą sistemą, tai reiškia, tiek baldų spausdinime, tiek interjero, eksterjero, mažosios architektūros objektuose. Kalbant apie tai, kad, na, užsiminant apie tai, kad net gailė yra tam tikra susidariusi, kur jau žmonės, na, nori atsispausdintos namus, tai jeigu dabar klausytojai klauso, jeigu gali kreiptis jūsų kompaniją ir, na, kažkaip užsirezervuoti, kad, vat, mes norėsim galbūt būti vieni pirmųjų, kurie turės atspausdintą namą. Taip, tikrai galima ateiti pas mus į svetainę strato3dprint.com ir prenumeruoti mūsų naujienlaiškį ir rezervuoti savo eilę namo statyboje, namo spausdinime ar kažkokiu objektu, galų gale kėdės, nes mes spausdiname iš labai įdomių plastikų, pavyzdžiui, plastikai gali būti įvairūs perdirbti ir tie patys baldai gali būti labai įdomus ir įmonėms taip pat gali būti labai įdomu įvesti tokius naujus baldus, įrengti ofisus su naujais tokiais spausdintais baldais, tarkime, baldais spausdintais iš kavos plastiko, medžio plastiko, arba iš plastiko, iš perdirbtų vandenyno tinklų, nes, kaip žinome, vandenynuose žvejybiniai tinklai yra viena iš didžiausių šiukšlių, ir tik 9% plastiko yra perdirbama pasaulyje, tai mes sprendžiame ir šią problemą. Ir būtent 3D spausdintuvas ne tik įgalina, reiškias, kažkaip įmantriai atspausdinti formas, bet ir įgalina perdirbti plastiką daug efektyviau suteikiant, reiškias, atliekoms didžiulę naują pridėtinę vertę. Ir jūs turbūt matytumėt, kad na, tai turbūt ir yra ta tokia ateitis, nes vis daugiau kalbamės apie ekologiją ir būtent tai gali padėti, ar ne, su statybomis. Taip ir statybose ir apskritai, reiškias, kasdieninėme gyvenime, reiškias, aš skatinu kiekvieno susitikimo metu, bet kokią patalpą ateinant, aš pastebiu, reiškias, objektus iš žalio plastiko, kaip vadinamo, pirminio, ir iš karto pagalvoju, kad tai gali būti atspausdinta tiek kėdė, tiek stalas, tiek šviestuvas, tiek akustinės plokštės, sienos ir taip toliau iš perdirbtų plastikų. Iš antrinio, tretinio panaudojimo ir visi objektai, visi, reiškia, spausdinti objektai gali būti sumalami ir vėl iš naujo perdirbami ir toks ciklas gali kartotis iki 5-6 kartų. Ačiū Jums labai, palinkėsim tik tai sėkmės Jūsų kompanijai, tikimės išgirsim tokių gerų žinių neužilgo. Kalbėjome su viena iš šio 3D spausdintuvo kūrėjų Beatriče Laurinkute, o Jums klausytai sakau iki kitų kartų. Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.